Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Įvykių eskalacija Jungtinėse valstijose yra tokia, kad Donaldas Trumpas dabar jau kalba apie nepastebimą valdžios perdavimą, taip pat ramina protestuotojus ir sako nepritarintis tokiems veiksmams, kokie vyko prie Kapitolijaus apie tai ir apskritai apie bendrą situaciją Jungtinėse valstijose kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Linai, gerą dieną. Sveiki. Buvo kalbama dar vakar pakankamai garsiai apie galimybę pritaikyti 25-ąją pataisą ir paskelbti Jungtinių valstijų prezidentą neveiksniu. Kaip manot, ar tai dar yra ant stalo po Trumpo tokių kompromisinių pareiškimų? Politiškai turbūt bus apie tai diskutuojama, praktiškai įgyvendinti tokį sprendimą iš esmės labai sudėtinga. Jis apskritai niekuomet nebuvo taikytas ir yra skirtas ypatingai specifinėms aplinkybėms, pradėtas svarstyti kaip teisinis mechanizmas apskritai po to, kai buvo pasikesinta ir buvo nužudytas prezidentas Kennedy's. Tai šiuo atveju įsivaizduoti, kad likus šiek tiek daugiau negu savaitė iki Donaldo Trumpo kadencijos pabaigos gali būti imtasi tokių priemonių gana nedidelė tikimybė. Politiškai, sakote, apie tai dar gali būti diskutuojama. Kokia forma, kaip tai gali atrodyti? Ypatingai demokratų partija atstovų rūmose ar kitose institucijose, ko gero, galės kelti tai kaip vieną iš galimų artimiausių dienų krypčių, bet vėlgi paties sprendimo įgyvendinimas yra pakankamai sudėtingas, tam reikia ir viceprezidento pasiryžimo, ir didesnės dalies kabineto pritarimo, arba kitos labai svarbios institucijos palaikymo, galiausiai ir pats prezidentas iš principo turėtų neprieštarauti tam sprendimui, kurį priimtų jo kabinetas ir jo kabineto atstovai dėl tolesnių negalimybių prezidento eiti pareigų ir tikimybė, kad aišku, kad Trumpas tam pritartų yra ganėtinai menka. Taip yra mechanizmas ir be prezidento pritarimo perimti jo funkcijas, bet vėlgi tai išsitęstų ko gero ir laikė ir būtų labai sudėtingai įgyvendinama procedūra. Donaldas Trumpas yra vieta, kur yra neveiksnus, tai yra dalis socialinių tinklų, kaip vertinat tokį precedentą? Na, iš tikrųjų, tai yra naujas precedentas, turbūt iš dalies suprantama, kodėl tokių veiksmų yra imamasi, bet kita vertus apibrėžti ribas, kada yra nusprendžiama nutraukti politiko galimybę reikšti mintis socialinėse tinkluose, socialinėje erdvėje, na, ta riba tikrai yra labai neaiški. Ir šiuo atveju socialiniai tinklai imasi labai ryštingų priemonių, bet iškyla nesminis klausimas, kiek sistemingai jos galės būti taikomos ateityje, kaip tai bus apibrėžta, tai yra kada turi būti taikomas tokios priemonės, kada politiko elgesys yra nepakankamas, kur yra politiko pasisakymai ir nuomonė, kur yra galbūt jau grėsmė ir rizika visuomenėje keliantis dalykai. Visą tai, ko gero, skatins labai didelės diskusijas ir aš nebejoju, kad bus be galo kontroversiška. Ar reikalingas čia bendras precedentas, ar tai visgi toks force majeure'as ir išskirtinis atvejis? Na, iš dalies be abejo, tai yra force majeure'as, bet kai tu vieną kartą panaudoji tokią priemonę, iškyla klausimas, kodėl jinai nėra taikoma kitomis aplinkybėmis, kito politiko, kitos šalies lyderio ar kitos šalies institucijų atžvilgių. Tai šiuo atveju, ko gero, precedentas jau yra sukurtas, diskusija vyks, ji iš esmės vyksta jau ne vieną mėnesį ir jau ne vienerius metus, kaip socialiniai tinklai turėtų prisidėti prie informacijos, kuri yra platinama jų erdvėje, suvaldymo, kaip jį turėtų prisidėti prie kovos su dezinformacija, prie kovos su kurstimo įvairių aplinkybių ir kitų aspektų, kurie daro didelę žalą. Bet ar tai yra priemonė, kuri galės būti sėkmingai taikoma ateityje, na, lieka tikrai daug didelių abejonių. Donaldo Trumpo pozicija vis švelnėjo vystantis įvykiams. Šiandien apskritai atrodo, kad jau pasiruošęs yra taikiam valdžios perdavimui Donaldas Trumpas. Kodėl ta pozicija keitėsi ir kaip? Na, jis yra iš dalies spaudžiamas į kampą, traukiasi ir jo patarėjai bei kabineto nariai, matydami prezidento laikyseną, kuri tik tai skatino protestuotojus ir net jau jiems įsiveržus į Kapitolijų, prisiminkime. Pirmasis prezidento pasisakymas buvo tas, kad rinkimai yra pavogti ir aš suprantu, kodėl jūs tą darote, bet galbūt eikite namo, na, toks nelabai ryštingas raginimas nutraukti veiksmus, kurie dėja, bet sąlygoja ir kelių asmenų mirtis. Tai šiuo atveju prezidentas, ko gero, įspaudė save į kampą ir galiausiai nusprendė pareikšti viešai ir oficialiai, kad pasitrauks iš pareigų, bet prisiminkime, kaip jisai tą padarė. Jisai tą padarė skaitydamas suflerį, o prezidentas Trumpas, kai skaito suflerį, yra nebūtinai tas pats, kad prezidentas Trumpas, kuomet jisai kalba mintis iš savo galvos ir neskaitydamas iš anksto parengtų tezių. Tad tai dar nėra garantija, kad po kelių dienų kitose formatuose prezidento Trumpo nuomonė bus identiška.
Net jeigu jis persigalvotų vėl, ko galėtų imtis? Na, jis neturi daug galimybių, vis tik tai Jungtinių Valstijų konstitucija labai aiškiai pasako, kad sausio 20 dieną pareigas pradės eiti tas prezidentas, kurį išrenka piliečiai ir kuris yra patvirtinamas rinkimų balsus nuskaičiuojant kongrese. Visos procedūros įvyko, visi teismų skundai, kuriuose prezidentas Trumpas ir jo atstovai teigia, kad rinkimai buvo nesąžiningi, buvo arba atmesti, arba nesvarstyti, o tai reiškia, kad jisai neturės galimybių būti šalies vadovu po sausio 20 dienos, norės jisai to ar ne. Prezidento inauguracija, kaip galėtų tai atrodyti ir ar galimi ten neramumai jūsų akimis? Na, bus labai įdomu stebėti. Tradiciškai tai yra tokia simbolinė proga, kai abi partijos bent jau trumpam susitaiko viena su kita, kai pareigas baigęs prezidentas užleidžia savo poziciją naujajam lyderiui ir nepaisant to, kad tas lyderis gali būti iš kitos politinės partijos, visi sutinka bent jau tą dieną, kad valstybės interesas yra aukščiau visko, reikia tą įgyvendinti sklandžiai, tvarkingai ir galiausiai parodyti, kad šalyje yra šiek tiek tokia politinė vienybė. Tai šiuo atveju turbūt negalime garantuoti, kad bus laikomasi tų įprastų tradicijų, kaip ir negalime garantuoti, kad prezidentas Trumpas paliks, kaip irgi yra įprasta prezidentui Bidenui pirmajame ovalio kabineto stalčiaus, pirmajame stalčiuje laišką, kuriame na, gražiai palinkės sėkmės ir vienybės. Tai gali būti daug įvairių improvizacijų, taip pat ir be abejo tam tikrų neramumų mieste, nors panašu, kad žmonių skaičius bus gerokai ribojamas inauguracijos ceremonijai, nes akivaizdu, kad šalyje vis dar yra pandemija, situacija yra nerami ne tik politinė, bet ir kitomis prasmėmis, tad gali kilti protestai, bet aš nebejoju, kad policijos pareigūnai ir kitos institucijos bus geriau pasiruošusios jos suvaldyti. Protestai, tiesą sakant, neįsisiautėjo Jungtinėse valstijose, kitose miestuose, kur, tarkim, nebuvo komendanto valandos, po to, kai buvo užfiksuoti Kapitolijaus įvykiai. Kodėl? Na ir tie Kapitolijaus įvykiai visgi buvo sąlygoti gana nedidelės grupės žmonių, ne visi, kurie protestavo veržėsi į Kapitolijų, ne visi, kurie buvo Trumpo palaikančiame mitinge, ko gero ir pritarė tiems veiksmams, kurių ėmėsi galiausiai įsiveržusiai į kabinetus, išniokojusi juos ir taip pat be abejo sukėlusi daugybę problemų, įskaitant ir aukas. Tai šiuo atveju neturėtume manyti, kad visi Trumpo remėjai yra toje pačioje pozicijoje ir palaiko tuos radikaliai besielgiančius asmenys. Tai turbūt ir buvo viena iš priežasčių, kodėl kitose miestuose panašus incidentai nekylo, net jeigu ir juose netrūksta žmonių, kurie galbūt jaučia simpatiją Trumpui bei jo argumentui, kad rinkimų procese buvo nesklandu. Ar šitie įvykiai smarkiai paveiks skaičių žmonių, kurie dar jaus simpatiją Donaldui Trumpui? Labai geras klausimas ir ko gero mes atsakymą žinosime tik tai po kurio laiko, po kelių dienų ar po kelių savaičių, kai bus ir atlikti tyrimai ir galbūt ir patys piliečiai šiek tiek susipras, kas įvyko, galės išanalizuoti situaciją šiek tiek palikdami emocijos nuo šalyje. Aš manau, kad Donaldas Trumpas vėlgi tikrai nepagausins savo remėjų gretų. Tikrai Respublikonų partijai yra svarbi tezė, kad šalyje turi būti laikomas įstatymų, kad turi būti tvarka, kad reikia laikytis tvarkingai ir vengti bet kokių ekscesų. Tai buvo ir Donaldo Trumpo vienas iš rinkiminių šūkių, tad dabar palaikydamas tokį agresyvų elgesį, ko gero dalį potencialių savo remėjų, jisai paskatins persvarstyti, ar prezidentas Trumpas yra tas politinis lyderis, kuriuo jie nori sekti. Bet kita vertus, neturėtume manyti, kad tai bus situacija, kai Donaldas Trumpas visiškai praras palankų vertinimą savo remėjų tarpe. Ko gero taip pat nebus. Donaldo Trumpo atsitraukimas ir retorikos švelnėjimas. Kiek tai gali būti siejama su tuo, kaip Donaldas Trumpas mato savo politinę ateitį? Iš dalies, ko gero, tai gali būti susiję dalykai, jis puikiai supranta, kad jeigu nori išlikti relevantiškas, net ir palikęs postą, jisai turi turėti gausią remėjų gretą ir vien tų pačių radikaliausių jam tikrai nepakaks ir jisai neturės galimybių, jeigu turės tokių pats minčių siekti vėl prezidento posto, nes Respublikonų partija gali būti prezidento Trumpo partija, kol jis yra prezidentas. Kai prezidentas Trumpas palieka Baltuosius rūmus, jis yra dar vienas respublikonas, kuris turės gerokai pakonkuruoti su kitais ambicingais politikais ir politikėmis, sieksinčiais 2024 metais užimti prezidento postą ir atstovauti Respublikonų partijai pačioje aukščiausioje valstybės pozicijoje. Tai Trumpas turbūt manevruos, bet vėlgi reikia turėti omenyje, kad šiandieninis jo pareiškimas buvo perskaitytas, tai yra iš anksto paruoštas ir nugludintas. Dažniausiai jis gerokai skiriasi toks formatas nuo to, ką Trumpas vėliau rašo socialiniuose tinkluose, sako per interviu ar kitaip improvizuodamas komentuoja įvykius.
Legalios sankcijos Donaldui Trumpui, keičiantis politinėme elitui, ar tai įmanoma? Sunku būtų įsivaizduoti, bent jau dėl to, kas įvyko Kapitolijoje, ta politinė atsakomybė pareigas einančiam šalies vadovui yra, bet teisinės atsakomybės taikymo būdai yra ganėtinai riboti. Tai politinė atsakomybė galėtų būti apkaltos procesas, tas pats 25 straipsnis arba konstitucijos pakeitimas, apie kurį jau kalbėjome. Jeigu jie būtų aktualūs ir prezidentui Trumpui būtų likę šiek tiek ilgiau kadencijos, bet su teisiniais mechanizmais yra sudėtingiau. Ko gero, yra realesnė tikimybė, kad prezidentas Trumpas jau baigęs darbus, galės būti įdomus teisėsaugai dėl kurių savo verslo aspektų, dėl verslo ryšių, dėl galbūt mokesčių ir tokių dalykų, kurie yra šiek tiek apčiuopiamesni ir mažiau tiesiogiai susiję su politiniais procesais ir jų komentavimu. Vis tiek lieka užduotis naujai ateinančiai valdžiai Joe Bidenui ir turbūt kitoms Jungtinių Valstijų institucijoms bandyti kaip nors, bent kokiu nors mastu, sutaikyti tautą. Kokiais būdais tai gali būti įmanoma? Na, tai buvo vienas pagrindinių Joe Bideno rinkiminių šūkių. Jisai sakė, aš labai daug metų dirbau senate, aš daug metų dirbau ir su savo partija demokratais, ir su respublikonais. Aš esu nekartą įrodęs, kad mes gebame pasiekti konsensusą, kad mes galime suprasti, jog valstybės interesas ir visuomenės interesas yra aukščiau bet kokių politinių skirčių, bet kokių vertybinių nesutarimų ir panašiai. Tai yra ambicinga, nes dabartinė situacija šalyje be abejo yra ne tokia, kurioje toks bendradarbiavimas atrodytų automatiškas ir realizuotinas praktiškai, bet galbūt Joe Bidenui pavyks, turbūt toks būtų ir daugelio amerikiečių lūkestis, nes nors visuomenėje polarizacija yra didelė, taip pat yra milijonai žmonių, kurie galbūt ne taip aktyviai ir tiesiogiai įsitraukia į politinį procesą, kurie paprasčiausiai norėtų efektyviau veikiančio Vašingtono, efektyviau veikiančių institucijų. O efektyvumas yra dažniausiai tiesiogiai susijęs su tuo, kad dirba ne tik tai vienos partijos nariai priimdami sprendimą, bet yra pasiekiamas toks konsensusas, kuris bent jau daug maž tenkina abi pagrindinės pusės. Koks gali būti kelias į tą konsensusą ir į tą susitaikymą? Kaip gali atrodyti viešosios laikysenos strategija? Ko tikėtis dabar? Na, reikėtų tikėti, kad prezidentas Bidenas nedemonizuos oponentų, nesakys, kad jie yra valstybės priešai, kad jie yra tie, kuriuos mes turime izoliuoti. Jisai turėtų būti tas politikas, kuris svarbiausių klausimų, svarbiausių reformų svarstymuose įtraukia abiejų partijų atstovus. Tai yra, kad jaustųsi ir respublikonai, kurie dabar bus mažumoje ir senate, ir atstovų rūmose, kad jų nuomonė yra įsiklausoma, kad jų pozicija yra atsižvelgiama, kad į kertinius jų prašymus, ar tai būtų susijęs su sveikatos apsaugos sistemos reformą, ar su mokesčių politika, ar su kitais klausimais yra įsiklausoma. Tokiu atveju galima tikėtis, kad tas konsensusas bus tenkinantis abipusės ir mes matysime gerokai dažniau balsavimų, kuriuose balsuoja už įstatymą ne tik tai valdantieji, ne tik tai valdančioji politinė jėga, kuri turi daugumą, bet ir tie, kurie yra opozicijoje. Jo labiau, kad nors aš ir minėjau, kad demokratai turės daugumą senate, jie yra absoliučiai pati mažiausia įmanoma. Tai yra, abi partijos turi po 50 senatorių, o tokiu atveju lemiamo balso teisė tenka pagal ex officio principą viceprezidentai Kamalai Harris. Tad ir patiem demokratam tikrai turbūt bus ta dauguma trapi ir jie ieškos galimybių susitarti bent jau su dalimi respublikonų. Kalbant apie žmonės, kurie dalyvavo protestuose, yra jau suimtųjų, yra tų, kurie darbus prarado, berods, koks gali būti jų likimas? Aš manau, kad tyrimas tikrai tęsis, yra daugybė filmuotos medžiagos, yra daugybė nuotraukų ir internete, ir viešojoje erdvėje, kurios gana nesunkiai turėtų leisti šiais laikais identifikuoti asmenis, kurie, pavyzdžiui, užėmė tas pozicijas pirmininkaujančioje vietoje senate ar atstovų rūmose. Ir akivaizdu, kad pažeidė daugybę teisės aktų ir apskritai tiesiog deramo elgesio principų. Manau, kad tie tyrimai tikrai tęsis ir tuos menų, kurie gali būti suimti ar patraukti teisinę atsakomybę, gali būti ir daugiau. Jo labiau, kad net ir pats prezidentas Trumpas perskaitė tą sakinį savo kalboje, kurioje sako, kad tie, kurie pažeidė įstatymą, jie sulauks atsakomybės. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės su Vytauto didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto dekanu Šarūnu Liekiu. Su juo aptarsime Lietuvos aktualijas Gabrieliaus Landsbergio susitikimą su Svetlana Cichanauskaja ir atrodo atomazgą pasiekiančią Nacionalinio visuomenės sveikatos centro istoriją. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.